O tu dabar sustoji ir žiūri šį vaizdą įrašą. Reiškia, tai yra žinutė tau. O kortas tau nori pasakyti, kad tu dabar stovi, o prieš tave duris. Duris, bet jos uždarytos. O už tavo nugaros kitos duris užsiveria. Užsiveria tavo praeitis. Užsiveria tie žmonės, užsiveria ta žmogus arba kompanija, kuri užsidarė nuo tavęs. Šiaip kortas sako, kad reikia vieno žingsnio, reikia vieno apsisprendimo, bet ta praeitis, tie žmonės tavęs nepaleidžia. Tu vis galvoji apie jas, arba jie skambina tau, vis karts nuo karto parašo tau žinutę ir niekaip neduoda ta praeitis ją pamiršti. Kortas sako, kad tai galėtų būti situacija susijusi su skaičiumi 8 arba skaičiukas 9. Tų žmonių pirmo vardo raidės tai galėtų būti J ir N. Pagalvokit apie tai. Tai galėjo būti moteris, labai sukri, kurie atsistoja tavo kelyje. Arba tai galėjo būti viskas, kas susiję su sutartimi. Tai galėjo būti darbo santykiai, darbo sutartys, tai galėjo būti teismo sutartys, teismo sprendimai, tai galėjo būti viskas, kas buvo sutarta dėl ko. Viskas tokia sutartys, kuri turėjo gyventi ilgus metus. Teko nutraukti tą sutartį, vedybinę sutartį, darbo sutartį, galbūt turto dalybos, galbūt su žmogumi, su kompanija, su artimais, kažkokia sutartis nutrūko. Ir tu tame nekalta. Nekalta tame, kad tiem žmonėms atidavė save, atidavė visą laiką jiems, bet jie tavimi tik pasinaudoja. Ir kortas sako, kad tai tavo gyvenimą neužilgo. Ateis puikus metas. Nušvis šviesa tavo danguje. Ir tie skriaudikai, tie žmonės bus nubausti. Jeigu šita dėlionė prasižaidžia su tavo situacija arba tavo istorija, parašyk man tai komentaruose ir būtinai išsaugok šį vaizdą įrašą, kad galėtum vėliau peržiūrėti.